Sveiki, mėly žiūrovai. Šiandien 729 karo diena. Aptarsim, be abejo, šiandien trečiadienis, aptarsim, kas įvyko fronte praeitą savaitę, svarbiausias įvykis, bei pažiūrėsim, kokia situacija šiandien diena yra fronto linija. Yra kai kur gerų naujienų iš fronto linijos. Ukrainiečiai sugebėjo Limano kryptyje padaryti proveržį, nedidelį, bet bėda yra tai, kad griūna gynybinė linija ties Avdijivka. Čia yra tikrai bėda, gal susitvarkys, nes šiam momentui sunku pasakyti, bet rašistai rusai veržiasi į priekį gan neblogai. Aišku, apie tai pakalbėsim, kada prieisim prie apžvalgos apie Avdijivką. Tai dar kartą noriu padėkoti savo gerbėjams, kurie stebit kanalą, spaudžiat like, kas prisidėt prie Contribee. Ir tiek, galiu pradėti nuo labai įdomios geros žinutės. Telefone gal rasiu įrašą, kol su jumis kalbu, kaip reikia dirbti. Ir kai gauni ryte žinutę tokią, manau, kad bet kuris pasijusite labai nustebintas ir maloniai. Tai galiu tuoj paleisti žinutę. Taip, paprašau, galėt paklausyti. Привет, Вигентас. Первый выход на позиции. Минус 3 ФПВшки. Вышли с рэбами. Спасибо большое. Привет, Вигентас. Первый выход на позиции. Минус 3 ФПВшки. Вышли с рэбами. Спасибо большое. Tai va, trumpai pasakysiu dėkui. Čia mano aišku dėkoja. Mano nuopelnas tai, kad sugebėjau suorganizuoti. Tai tiek ir prisidėjau, sakykime. Bet rebai solo, tai mūsų antaseriso pagaminti, kurie padarė rezultatą, 3 FPV, pirmas išėjimas, 3 FPV nedaskrydo iki pozicijų. Smagu girdėti tokias žinutės, tai vat, dėl ko dirbu, tai vat, kai man klausia, dėl ko, tai dirbu ir darau visą tai dėl šių vaikinų. Tai čia yra viena iš grupių, tai yra inžinierių grupė, kurią pažįstu. Tikrai šaunuoliai vyrukai inžinieriai daro nuostabius dalykus, nesėdėdami prie sofos ir rašydami nesąmonės, o tiesiog dirbdami fronto linijų. Šiai dienai jie randasi viena iš turbūt karščiausių linijų, tai yra Česif Jaras. Klausimas, kuri karščiausia, kuri šalčiausia, bet šiaip galiu pasakyti, tai yra Česif Jaro kryptyje. Tai tokia žinutė gavus ryte, labai pasijungti maloniai ir supranti, dėl ko tai darai, taip kaip ir apžvalgas, kai sako, ar aš darysiu toliau, čia kažkas buvo užklausęs. Taip, darysiu. Tik dėl to, kad laimėt šitą informacinį karą. Nes viena iš tokių mano, ką aš padarau, tai karas informacinis. Kam patinka, jam patinka, galite apeiti. Toliau buvo klausimas dėl lancetų, ar naudojami dirbtinis intelektas. Ten yra sudėtingas atsakymas. Vieni sako mašininis atpažinimas, kiti sako dirbtinis intelektas. Sakyčiau, tai yra kol kas pirma stadija, aš labiau linkčiau prie mašininio atpažinimo, nes lancetas buvo panaudotas pusę metų atgal, kai buvo sunaikinti 2 naikintuvai už fronto linijos, yra Ukrainos gilumoje. Tada buvo vienas paskui kitas, panaudotas būtent lancetas. Spėjama, kad tai buvo dirbtinis intelektas, bet realiai dirbtinis intelektas tai turėtų bendrauti autonomiškai, jau, sakim, trečios kartos, galbūt aš taip pavadinčiau, skrenda Zala, skrenda Orlanas, jisai kažką aptinka, lancetui perduoda, lancetas skrenda, lancetas kalbasi su tais, kaip skristi iki jų, ta prasme, komunikuoja, keičiasi informaciją ir tada jisai priima sprendimą, ar tai jo taikinys, ar ne jo. Bet čia, sakau, čia turbūt ateitis, bet šiam momentui taip buvo, aš sakyčiau, vis dėlto mašininis algoritmo atpažinimas dėl to, kad buvo įvesta konkretus modelis. Tik dirbtinis, vėlgi mašininis dirbtinis intelektas irgi mašina. Tai va čia savokos yra sunkios. Aš netgi pasmaišausi, kad sakau dirbtinis intelektas, kitą kartą mašininis algoritmas. Esmė tame, kad
išmanėsias technologijas buvo panaudotas ir rezultatą pasiekė, o naudoja NVVision JSON'ą. Šiaip galima naudoti pigesnės sistemas, bet ten tikrai būtų mašininis. O JSON'as per daug galingas kompiuteris, kad būtų tik mašininis logaritmas. Reiškia, kažkas buvo miksuota. Čia ir mano nuomonė. Taip, o dabar einame prie savaitės įvykių, praeitos savaitės. Tai vėlgi, situacija fronto linijoje suintensyvėja mūšiai, su nedideliu pasistumėjimu, Donecko kryptimė sudėtingiausia padėtis buvo Očeretino ir Novo Bachmutkos gyvenvietėse. Kitose teritorijose padėtis tebėra kontroliuojama. Padėtis fronte pagrindinėmis kryptimis Donecko krypti priešas ir toliau naudoja didžiulės gyvosios jėgos pajėgas, remiamas aviacijos, bepiločių lėktuvo, artilerijos, bandydamas pralaužti gynybą. Nieko nesikeičia, mėsos mūšiai vyksta. Sudėtinga padėtis fiksuojama Bachmuto ir Novo Pavlivkos kryptise, kur per ataskaitinį laikotarpį priešas surengė daugiau kaip 264 atakas, kurių dauguma buvo atremtos. Taip pat Avdijivkos Limano kryptise, kur per ataskaitinį laikotarpį pavyko atremti 248 priešo atakas. Įsivaizduokit, per savaitę 248, tai para virš 20 atakų, tai tikrai vyksta intensyvus mūšiai. Zaporižės krypti padėtis išlieka stabili, nepaisant priešo siekia padidinti aktyvumą šioje kryptyje. Ir pastebima artilerijos padalinių suaktyvėjimas. Visi bandymai pralaužti gynybą buvo nesėkmingi. Ten viskas kol kas yra įstygi ir vyksta daugiausia yra artileriniai dueliai. Pagrindinės kovos vyksta Robotinos, Verbovojos rajonuose, kur priešas bando pagerinti savo taktinės pozicijas. Visų pirma, Orechovos kryptimi. Priešas per ataskaitinį laikotarpį surengė 19 atakų, kurios visos buvo atremtos. Taip apie ką ir kalbu, tai vyksta artilerinės duelis, kai matot atakų tik 19 ir Avdijivkoj 248. Charkovo ir Luhansko regionuose padėtis išlieka stabili. Kupiansko kryptimi per ataskaitinį laikotarpį priešas surengė 18 išpuolių, visi jie buvo atremti. Šiuo metu galima daryti prielaidą, kad šiame fronto ruože okupacinės pajėgos bando rasti spragą Ukrainos pajėgų gynyboje. Periodiškai rengiant išpuolius, daugiausia siekdami rinkti informaciją. Naujausiais žvalgybos duomenimis šioje kryptyje priešas baigė pergrupuoti, formuoti smogiamąsias grupės, o tai rodo, kad okupantai artimiausiu metu planuoja atnaujinti puolamuosius veiksmus. Arba kitas variantas iš čia permesti į vieną iš karščiausių taškų, tai mes matėm ne vieną kartą, kad tiesa būtent Charkovo arba Kupiansko kryptyje susidaro didelės pajėgos ir jos paskui išmėtomos tai ten, kur reikia. Žiūrėsim, kuo visa tai baigsis, bet artimiausias laikotarpis tikrai tai parodys. Chersono srityje padėtis išlieka stabili, priešas surengė 39 puolimus, visi jie buvo atremti. Mėginimai atstumti Ukrainos pajėgas iš kairio Dniepro kranto plasdarmo nesėkmingi. Ukrainos pajėgos toliau laiko gynybos lygiagrečiai naikindami priešo rezervus. Lygiagrečiai naikina priešo rezervus ir logistiko užnugarėje, pasitelkdami atakuojančius bepiločius lėktuvus ir toliašaudę artileriją. Kovinių susirėmimų raketų ir oro smūgių paleidimų skaičius buvo sunaikintas toksai 605 koviniai susirėmimai, 47 raketų smūgiai, 393 oro smūgiai, 527 MLRS paleidimai reaktyvinės ugnies sistemos. Apšaudymų incidentų Ukraino regionuose skaičius per ataskaitinį laikotarpį daugiausia apšaudyti šie regionai. Donecko sritis 195 kartai, Sumų 135, Chersono 95, Charkovo sritis 78, Zaporižės sritis 45 kartus, Dniepropetrovsko 44, bendras apšaudymų skaičius 548 kartai. Ataskaitinį laikotarpį užpultų gyventojų gyvenamųjų namų ir infrastruktūros objektų skaičius 686 gyvenamieji namai, 864 infrastruktūros objektai. Per ataskaitinį laikotarpį nukentėjusių civilių gyventojų skaičius 39 žuvę, 321 sužeisti. Bendro priešo aukų skaičius per ataskaitinį laikotarpį 5350 per savaitę.
49 tankai, 84 pėstininkų kovos mašinos, 9 oro gynybos, 3 reaktyvinės ugnies sistemos, 267 transporto priemonės, 44 specialiosios transporto priemonės, 189 artilerijos sistemos, 120 UAV ir 10 sparnuotojų raketų. 17 įrenginių, 18 slėptuvių, 19 šaudmenų sandėlių. Taip pasidarbavo ukrainiečiai. Galima apibendrinti savaitės įvykius, taip, būtent padėtis išlieka įtempta. Priešas tęsia aktyvesias puolamąsias operacijas Donecko kryptimi, naudodamas kasetinius šaudmenis, KAB, FAB, ML, būtent reaktyvinės ugnies salvinės sistemas ir įvairių tipų bepiločius orlaivius. Kai kuriuose Donecko fronto kryptise arba dalyse priešas pasiekia taktinių laimėjimų. Kadangi priešo nepavyksta atakuoti Česof Jaro gyvenvietės, iš karto jis bando įsiveržti į Ukrainų pajėgos gynybą per flangus, pietinėje Ivanos kojas, Klišėjevkos ir Andrejevkos gyvenvietės dalyje, taip pat šiaurinėje Kalinovkos gyvenvietės dalyje. Per tasinį laikotarpį priešai pavyko smarkiai pasistumėti į Očeretiną, nuo Bachmutko gyvenvietės. Očeretinas jau šį dieną yra paimtas ir užimtas, sakykime taip, rašistų. Pažymėtina, kad okupantai į Novo Michailovkos gyvenvietę įžengė vasarį 9 dieną, tačiau centrą pasiekė tik kovo 24 dieną, praradus 300 vienetų įrangos bei 30 tūkstančių žmonių. Čia pagal ką skaičiai paimti, aš negaliu pasakyti, kiekvieną dieną neseku, bet čia yra iš ukrainiečių statistikos. Taikos palaikymo pajėgų išvedimas iš Dagligo, Garbanovo ir greitas jų perdislokavimas į pietinę Ukrainos fronto kryptį rodo, kad Rusija ketina kuo toliau žengti į priekį ir pralaužti Ukrainos gynimą, kur tik įmanoma, kol atvyks vakarų karinė technika, ginkluotė, o vėliau ir aviacija. Rusų okupantai ir toliau terrorizuoja fronto miestelius, kas kart didindami apšaudimų ir įvairių rūšių ginklų intensyvumą ir skaičių. Visų pirma, balandžio 23 dieną, antradienį Rusijos pajėgos raketomis apšaudė televizijos bokštą Charkove, o balandžio 25 dieną, ketvirtadienį, Ukrainos valstybinė įmonė Ukrzalinica buvo apšaudyta iš karto trijose regionuose, žuvo 3 jauni įmonės darbuotojai. Tai, kaip matom, tikslas yra naikyti infrastruktūrą, neleisti judėti geležinkeliais vakarų paramai, bet tai nieko nesustabdys, tai yra tik tai laikini sunkumai, nes matom, kad ne vien tik tai geležinkeliais viskas juda keliuose transportas, sutinki kolonas, kurias lydi. Ir taip toliau, pats sutikau Paladiną vežantį, suprantam, iš tos partijos, kuri buvo užfilmuota Lenkijoje. Galima spėt, kad telkiamos pajėgos ir tikrai rašistams tai neįnauda. Ir jie tai puikiai supranta ir dabar bandosi atsilošti, kiek įmanoma daugiau atkovoti pozicijų, kad pereiti į derybas, galbūt kurias jau yra suplanavę, tam, kad tos teritorijos liktų jų žinioje. Žiūrėsim. Kuo visą tai įsirutulios, manau, kad vasaros kompanija neužilgo ir mes ją pamatysim. Aišku, šiai dienai tikslas yra stabilizuoti fronto liniją, paruošti tada planą ir jį atlikti. Čia yra ukrainiečių pirminė užduotis. Aišku, viskas priklauso nuo mūsų paramos, vakarų paramos. Šiai dienai rodo, kad visi nusiteikia paremti, tai klausimas kiek ilgai, bet bent jau artimiausiam iki metų galo parama užsitikrinta. Ginkluotė užsitikrinta, tai žiūrėsim. Aišku, dar ir rinkimai artėja Amerikoje, kurie daug ką įtakos, manau. Ir netgi, sakyčiau, tiekimą bei karo eigą. Taip, jeigu grįžtam prie žemėlapio, reikėtų pradėti turbūt nuo to, kad fronto linija tikrai yra intensyvi ir aš pradėsiu netradiciškai, tai pradėti reikėtų, pradėti nuo Kursko krypties Belorodo, kaip tik atsidaręs. Kodėl? Todėl, kad Kursko kryptyje, tai Sumų kryptyje ypač suaktyvėjo priešo diversinės grupės, tai, kad įsivaizduotumėt, kurioje čia vietoje, tai vat, jeigu taip kalbam, praktiškai visa sumų einanti linija su sumais, tai pasienio linija
yra atakuojama mažų diversinių grupių ir čia kaip ir yra pajėgos, kaip ir nėra, kol kas atsakyti taip negalima, bet aš įsivaizduoju, kad vykdoma žvalgyba ir tuo būdu bandoma įsiaiškinti lygiai taip pat silpnas vietas gynybos linijoje, kad galėtų priešas pradėti savo ataką. Jeigu judant toliau link Kupiansko, tai yra Sinkivka, Kupianskas, tai čia situacija yra nepakitusi, priešas kaip ir suaktyvėjo ne Sinkivkos kryptyje, o būtent čianai, ties Kislivka, kur matot dvi rodiklėlės, čia daug kiauliukų galvyčių, Deep State Map pasirodo priešą. Tai čia rašistai sugebėjo prasilausti, štai užimti Kislivką, šiek tiek padidėjo pilkoji zona ties Kotlerivka ir bando jisai išeiti vėlgi į kelią Svatovas Kupianskas. Ir tokiu būdu atkirsti Kotlerivkos gynėjus, kad arba jie pasitrauktų, arba būtų apsupti. Tai čia yra mesos nevažos pajėgos ir rašistai juda į priekį. Bent jau kol kas įsitvirtino Kislivkoje. Aš atsimenu, kad buvau rūpiūtį, tai va dabar Kislivkoje tik dabar įsitvirtino nuo rūpiūčio. Tai įsivaizduokim, koks puolimo tempas ir kiek reikia pajėgumų. Toliau mes judam žemyn, tai judam link Terni, Jampolivka, Zarianivka. Ties Jampolivka, kaip ir sakiau, ukrainiečiai atkovoja šiek tiek darbo. Kaip tai pavyko padaryti, sunku pasakyti, bet išnaudojo turbūt gerą momentą ir sugebėjo smogti. Didžiausia įtampa yra Terni kryptyje, va čia kur rodiklėlė. Čia rašistai vis dėlto bando judėti link Terni, meta visas pajėgas, bet kol kas yra nesėkmingai. Toliau mes turime Bilohirovką, tai čia mūšiais kaip ir Srebrenskė ir Lesnyšis vyksta intensyvus dėl karjero terikono, bet kol kas be proveržio. Taip, ką mes čia turim, čia galim pasižiūrėti, yra kažkokių pakeitimų ar nėra žemėlapio, tai paleisim laikroduką. Kai matom, per tą laikotarpį šitoje linijoje nieko neįvyko įtakoti. Taip. Artėjom prie turbūt didžiausios įtampos, kur Česif Jaras. Mes turim Česif Jarą. Ir puolimas vyksta trimis kryptimis, flanginiai ir frontalinis. Aišku, dar flanginis vyksta iš Ivanovskės krypties. Čia kelios kryptis yra, kur bandoma judėti išilgai kelio link Mirgorodo. Čia būtų Konstantinovka pirmiausiai, toliau Mirgorodas ir Pakrovskas. Tai yra tikslas išeiti ant Donecko regiono sienų. Aišku, čia greičiausiai bus įėjimas iki Konstantinovkos, toliau kylama link Kramatorsko, Slaviansko ir tokiu būdu jau einant link Limano. Tai vat kaip ir buvo Svetogorskas, gali būti vat kažkur čia. Ta prasme, tikslas artimiausias užduotis priešo yra tokia. Aišku, pirmiausia, reikia užimti Česif Jarą, kur įmestos specialiosios pajėgos, tai yra SSOšnikai, SOFai mūsų, kaip tarės, Special Forces of Operations. Kol kas jie kaip ir išvada tokia gama daryti, susidaro įspūdis, kad stabilizavo šitą situaciją, stabilizavo, tai reiškia, kad priešas neturi prasiveržimo, nesiveržė, negali judėti į priekį, yra šiek tiek sustabdytas. Kiek tai ilgai tęsės, neaišku, nes šias FIARas tikrai yra geroje aukštumoje ir iš čia puikiai viskas yra stabdoma. Toliau išlieka intensyvumas Klišyjevka, kai mato čia pamėlina zona, čia aš praeitą kartą aptarinėjau, jau sakiau, kad čia buvo šiek tiek prasiveržimas ukrainiečių lygiai taip pat. Toliau Andrijevka, Kurdiumivka, kurią puikiai žinau, kur skraidės esu. Ir jų tikslas yra išeiti ant kanalo, čia kas dabar žalia yra, ukrainiečius išstumti iš šitos žalios zonos ir tokiu būdu sujungti, ištiesinti gynybinę liniją, kad neliktų šito placdarmo, galima taip sakyti. Toliau mes artėjom prie turbūt pačio intensyviausio mūšio,
Tai yra Avdijivkos kryptis, kuris prasidėjo spalio 10 dieną ir šiai dienai vis dar tęsiasi. Ir tikrai čia išlaiko rašistai arba rusai, iš Rusijos pajėgos išlaiko stabilumą ir proveržį į priekį. Juda gan stabiliai. Tai sakykime, Ošeretino kryptyje pirmiausiai tai, kad buvo klaida padaryta gynybinė taktinė, tai, kad pastatyti brigadą svarbiausioje vietoje silpną brigadą. Aišku, dabar lengviausia yra turbūt suversti bėdas ant vado, kad brigada netlaikė. Čia yra daug klaustukų, dabar nereikia analizuoti, kodėl kas įvyko ir kaltinti vienų kitų, bet kažkas kažką pražiūrėjo, praskaičiavo ir vėlgi gal leido priešui prasiveržti priekį. Bet kai sakau, šiai dienai, žinant, kas iš ginkluotės atvažiuoja, tokio kylio padarimas, pleišto, yra rizikingas taip pat ir rusams. Nes jį galima keliose vietose perkirstis, nėra platus. Jeigu mes turime siauriausią vietą, sakykime, čianai kažkur, tai turim kilometras 650 metrų. Jeigu šį čia kertant, taip va, išlyginant, mes turime 5-6 kilometrus, o jeigu iš visiškai kertant 9 km. Reiškia, nieko nėra neišvaloma, nieko nėra nenukertama, per flangus galima perpjauti šitą dalyką, tai čia vėlgi priklausys nuo strategų, taktikų, kaip jie tai darys, bet kol kas tokio kaip tragiško varianto aš taktinės pusės nematyčiau, su kuo be pabendrautume, lygiai taip pat ir ukrainiečiai pripažįsta, jeigu būtų įrangos, amunicijos, nu, aišku, paruoštų žmonių. Šią dieną yra tikrai didžiulė bėda šitoje vietoje, jau skalambėje visais kanalais. Tai, kad tai galima būtų sutvarkyti šitą problemėlę ir ją išspręsti. Bet dabar mes turim tokį dalyką, kad čia rašistai vis jų veržiasi į priekį. Keramikas jau irgi taip pat paimtas rašistų į jų rankas, jie valdo ir juda šitoje vietoje. Ir grįžčiausiai Archangelskė bus irgi išimta, užimta ir išlyginta va šitą gynybinę liniją, va tai va. Kažkas va taip plazdarmas turėtų jų atrodyti. Taip, toliau mes turime Marinkos kryptį apačioj ir šitoj vietoj dar turim Karlyvkos kryptimį, kur judama nuo Piski, nuo Donecko krypties, Pervomaiskės link Karlyvkos. Tikslas yra išeiti į Selidovą, išeiti į Karlyvką ir čia tokiu būdu užimti, išlyginti lygiai taip pat gynybinę liniją. Jų tikslas yra vat, didesnis tikslas, sakykime, artimiausiam periode kažkur vat, taip šitą liniją išlyginti. Aišku, kitas variantas tai, kad jiems reikia išeiti ant Kurachovas. Tai vienas iš dalykų, kad jie turi išeiti ant Kurachovas ir čianai užimti gynybą, iš kurios leistų judėti link, neleidžia paimti, va tai va, link Kurachovės. Toliau atsidaro į Selidovą, automatiškai Pakrovskio išėjimas. Atsiprašau, kai matot vaizdas yra priešo gan toks gerai užbrištas, kaip sakyt, planas aiškus, kaip judėti, kur judėti, nes reikia išeiti į Pakrovską. Tai yra, va čia yra Donecko regiono siena, tai jie turi išeiti į čia. Bet kol kas, kad išeiti čia, reikės stipriai pasistengti, pasistumėti. Nebus taip paprasta, kaip jie nori. Aišku, ką mes dar čia galime matyti, tai kad dabar iš čia jau gali jie kontroliuoti šitą kelią, Pokrovsk, Konstantinovka, reiškia, logiškai apsunkė Toreckas, New Yorkas, tai yra gynybiniai rajonai, tiekimas į čia sudaro problemų, daug sudaro problemų, bet tai nėra tragedija. Taip. Toliau judama Marinkos kryptiečiai, jau pažymėjau Kurachovas, tai rašistai bando veržtis, bet kol kas čia proveržio nėra. Aišku, veiksmai suintensyvėjo ties Velika Novosilivka bei Staromajorsk kryptyje,
Bando priešas rasti silpnas vietas, aišku, atkovoti Staromajorską, išstumti link Makarivkos ir liniją lygiai taip pat išlyginti. Bet kol kas tai yra be pakeitimų. Turbūt, kaip ir sakiau, didžiausias artilerinis duelis vyksta čionai, Zaporižės kryptyje. Bando rašys tai ukrainiečius išstumti iš Rabotnės. Iš Rabotnės jau nieko nelikia yra. Situacija yra tragiška, ten tik tai griuvėsiai. Ir šitą liniją išlyginti. Bet kol kas čia be pakeitimų, ukrainiečiai puikiai laiko gynybines pozicijas ir nesiruošia pasiduoti arba atsitraukti kol kas artimiausiam laikotarpį. Jeigu gera naujiena, tai yra būtent turime naują plasdarmą, tai yra salose, čia prieš porą dienų buvo pasakyta, kad šita sala visai pilnamai užimta, dabar matom tik tai nedidelę mėlyną dalelį, bet jinai yra kontroliuojama, tai yra viena iš vietų, kur galima kirsti Dnieprą, iš čia daryti prasiveržimą, išeiti ant Gola Pristina ir toliau jau judėti link Skadovsko, tai artimiausias kelias į Skadovską, per kurį šiai dienai vyksta neblogas rašistų aprūpinimas. Tai reiškia, tą kelią išnaudoja savo aprūpinimui. Tai tokia situacija yra būtent šitoje vietoje. Žiūrėsim, kuo visą tai baigsis, į ką tai įsirutulios, bet perspektyva yra nebloga. Aišku, mes nežinom, ką planuoja gynybos štabas, kaip ruošiasi daryti, ar perėti, aišku, kai sakė, perinam į aktyvę gynybą, tai kol kas negaliu pasakyti, tai jau toks kombinuotas variantas, aktyvioja gynyba su kontrpuolimo veiksmais, aišku, gynyba nestatinė, tai nori, nenori, tai galima vadinti irgi aktyvę gynybą. Toliau ties mūsų žinoma Krinki gyvenmetė, čia vyksta aktyvus mūšiai, tai ukrainiečiai puikiai laikosi ir šiek tiek plasdarmą plečia link Kozačių lagerį. Aš, kaip ir minėjau, turbūt pernai metas, kai čia buvo pirmą kartą įsilaipintas, kad vis dėlto artimiausia kryptis išliks šita. Čia yra lengviausiai turbūt bus judėti į priekį, nes stepė nėra kur stipriai įsitvirtinti. Bet didžiausia problema bus padaryti forsavimą Dniepro. Jeigu tai sugebės ukrainiečiai padaryti, manau, kad šitą dalį Chersono iki Armensko atkovos labai greitai ir paprastai, be didelių tokių susidūrimų. Bet čia sakau, čia yra laiko klausimas, reikia žiūrėti, kai viskas toliau rutuliosis ir mes tai pamatysime. Tai vat tokios naujienos šiai dienai fronte yra. Kai matot, frontas juda į vieną pusę, į kitą, tai nėra vien tik tai pergalės ir atsitraukimai, tai yra normalus dalykas. O orai dabar keičiasi. Į gerąją pusę, sakykime, tai tas įtakos ir Rusijos aktyvumą, nes technika galės judėti visur ten, kur nori, išskyrus minų laukus, kurie daug daro žalos rusiškai technikai. Čia pasigirdo, kad negandai patvirtinta buvo, kad Abramsus atitraukė, dėl to, kad jie 5 Abramsai buvo sunaikinti. Tai mano klausimas yra labai paprastas, tie 5 Abramsai dirbo tie, kad per 2 mėnesius mes sunaikinam 5, nu, jie sunaikino 5 Abramsus, ar tai yra didelė pažanga? Tikrai ne. Tiek, kiek jie padarė priešai žalos, tai tas 5 sunaikimas tikrai nepadarė tiek žalos ukrainiečiams. Jie greičiausiai yra atitraukiami tam, kad perdislovoti kitą kryptį, kur yra mažiau dronų. Taip ir turi būti ten, kur yra silpnesnės priešo gynybos linijos, naudoti tankus, kur nėra daug dronų ir viso kito. Žiūrėsim į strategiją, bet šiaip vakarietiška technika, kaip matom, jinai pasiteisina šitą mūšio laukę, nėra jinai taip išdaužyta, kaip rusiška, ką mes matome. Kartais po 100 vienetų per vieną dieną sudaužoma, net graudu žiūrėti, kai 360 tankų, jeigu neklystų, tik tai per metus pagaminama. Tai šiai dienai rašistai nespėja tiek pagaminti tankų, kiek jiems reikia. Gerai, dėkui jums dar kartą, kas stebit kanalą. Siūlau prenumeruot, spaust like, jeigu norit prisidėti prie Contribee, kai matot, dirbam, nerašau ataskaitų, nesiruošiu rašyti, svarbu rezultatas. Ir iki sekančio, tai yra, matysim sekmadienį.